LRT klasika. LRT klasika. Iki šiol turėjusi fantastišką garsą, dabar turės ne ką prastesnį ir vaizdą. Šią savaitę visi LRT klasikos klausytojai galėjo tapti ir žiūrovais, nes LRT klasika nuo šios savaitės persikraustė ar atsikraustė į naujai atnaujintą studiją. Klausiu LRT klasikos vadovo. Sveiki. Sveiki. Iš tikrųjų, nei persikraustė, nei atsikraustė. Esmė tikriausiai ta, kaip ir kiekvienose namuose jau įvyko remontas. Ir mes dabar turime naujas sienas, atnaujintą techniką, atnaujintą apšvietimą ir naujas vizualaus radio galimybės. Tai tikriausiai mes tiesiog esam toj pačioj vietoj, tik tai gerokai atsinaujinę. Tai ar daug teko ir plaktukais pliaukšėti, ir pjūklais griežti, kad iš tiesų dabar LRT klasikos klausytoje pasiektų ne tik fantastiškas garsas, bet ir iš tiesų įspūdingas vaizdas. Dovilė, tave šiek tiek pataisysiu, vaizdas visada pasiekdavo, kartu su LRT radijumi mes startavome, tapome vizualiais ir tik tiek, kad dabar tas vaizdas malonesnis akiai žymiai ir gal norėsis dažniau matyti radiją su vaizdu, kadangi nepaslaptis, kad radijas išgyvena savo vizualumo piką šiuo metu ir tai, kaip mes atrodome, na, mes nekopijuojame televizijos, bet turime taip pat atrodyti kokybiškai, patraukliai, įdomiai ir, na, tam reikalinga, žinoma, kad kokybiška studija. Taigi, tai tuo nepaprastai džiaugiamės. Tikrai ne kiekviena studija gali iš savęs paleisti kokybišką, fantastiškai gerai skambantį garsą. Aš kaip suprantu, kad šios studijos galimybės dabar jau ir leis praktiškai kaip iš įrašų studijos paleisti gyvą garsą tiesioginių transliacijų metu, kai galbūt koks nors pašnekovas nuspręs, kad čia ir dabar noriu sugriežti vieną savo kūrinių. Tikrai taip, iš tikrųjų turime vieną slaptą svajonę, tik tai tam galbūt reikėtų sulaukti jau nebet naujintos studijos, o naujos studijos. Tai yra tai, kad mums iš tikrųjų praverstų koks nors muzikos instrumentas, klavinova, kambarinis rojalis ir manau, kad kažkur jis galėtų tikrai labai šauniai įsikomponuoti ir mes tada galėtume ir paskambinti ir pakviesti į nedidelį improvizuotą koncertą, nors iš tikrųjų kartais net ir senomis sąlygomis prieš remontą mes kartais nuo karto tai darydavom, arba netgi išduosiu vieną paslaptį, kad šiandien 19 valandą galite įsijungti portalą lrt.lt klasikos transliacijos langelį ir mes darysime koncertą iš radio įrašo studijos, taigi neretai mūsų produsuojami koncertai taip pat atkeliauja su vaizdu, kadangi čia kaip netilptume, turime ieškoti kitų erdvių LRT ir manau, kad na, bus iš tikrųjų ir kokybiškas garsas, ir vaizdas, ir nepaprastai įdomi muzikinė medžiaga, kurią mums pristatys ansamblis Sinestezis. Tai iš esmės sugrįžimas į naują studiją jau yra atšvestas ir kaipgi toliau ruošiasi klasika gyventi ir kaip toliau trauks vis labiau augančią savo auditoriją. Na, iš tikrųjų, pirmas dalykas, čia atsikrausčius, vakar perkirpimo juostelę, visi žmonės labai pasidžiaugė tuo, kad klausytojai jaučia efektą, tai yra labai svarbu, bet mūsų vedėjai jaučia efektą, jie, na, kai kurie vedėjai sako, mes nebenorėsim išeiti iš studijos ir norėsim nuolat čia dirbti, tas pats ir su pašnekovais, kurie ateina čia, o toliau kartu su visa LRT šeima mūsų laukia kalėdos ir, na, nepaslaptis, kad mes išsiugdėme naują tradiciją gruodžio 18 dieną Euroradio kalėdų diena ir tuo metu mes transliuojame koncertus iš visiškai visos Europos nuo vidudienio iki pat vidurnakčio ir taip pat produsuojame vieną savo koncertą kartu su violončelių kvintetu Cello M. Jis pasirodys tuo metu 18 valandą. Na ir aišku, kalėdiniai programoje mes esame užsaugoję tuos koncertus, geriausius koncertus, kuriuos mes įrašėme per visus metus, tarp jų yra ir Kurtas Elingas, ir Rene Fleming, ir Royal Philharmonic Orchestra, ir mes juos užsaugojame būtent kalėdoms ir naujiesiems metams. Taigi, jeigu nenorėsite arba pavargsite nuo žaižaruojančio ekrano, visą laiką bus galima įsijungti radiją ir išgirsti nuostabius koncertus, kurių autoriai, liudininkai mes buvome patys ir nepaprastai didžiuojamės, kad galime juos jums ištransliuoti. Tai klausytojai kalėdinės klasikos dovanas pakuos šiek tiek daugiau negu po savaitės, o ar galite drąsiai pasakyti jūs kaip klasikos vadovas, kad šių metų kalėdinę dovaną sau ir savo kolegoms jūs jau išpakavot šią savaitę vakar perkirpdami juostelę? Na, šie metai klasikai buvo nepaprastai intensyvus ir dramatiška prasme, žinoma, dėl karo, kadangi mes prisitaikėme prie daugelio temų kultūros laidose ir koncertuose, tam skiriame nepaprastai daug dėmesio.
turėjome labai sodrius metus ir studijos atidarymas ir jos remontas tai yra šių metų tam tikra kulminacija. Aišku, kad nepaprastai didelė dovana ir na, labai didelis įkvėpimas, o ką dar mes čia galime sugalvoti, sukurti ir kokį turinį būtent pagaminti šioje, dabar jau nuostabioje studijoje, iš kurios ir transliuojame savo klausytojams. Kurie, kaip jūs pastebėjote teisingai, kurių gretos nuolat auga. Tai aš kaip suprantu, kitoms kalėdoms linkėti jums pasistatyti rojalį, pianiną ar dar kažkokį tai muzikos instrumentą čia studijoje nelinkėsiu. Palinkėsiu to jums gimtadienio progą, 20 gimtadienio progą, kurį švesite jau rudenį, tiesa? Taip, rugsėjo mėnesį, rugsėjo pabaigoje, bet iki to dar labai daug laiko ir mes turime sugalvoti, ką tiksliai mes tada veiksime ir pranešime, aišku, kad jau po naujųjų. O mes tikrai po naujųjų, net nebejoju, susitiksime ir čia šioje klasikos studijoje ir ten laba diena Lietuva studijoje. Tai tiek žinių šią akimirką iš LRT klasikos studijos. LRT klasika.